Pirmiausiai, mes turim išmokti žaisti kaip komanda, tiek gynyboje, tiek puolime, nes dabar mes žaidžiam realiai kiekvieną kartą nuo vienos problemos iki kitos. Ir to, kai esi komanda, kumštis jau, tu labai greitai išsprendi tą. Mūtas jau užtrunka per ilgai aikštelį išspręsti kažkokią tai vieną problemą. O šiandien vienareikšmiškai 15 ekstra atakų Nevėžio, kur 18 taškų jie pelnė, tik atsikovoja ir iš karto pakartoja metimus. Ir iš viso 24 taškus. Taip kad, nu, puolimas ok, viskas tvarko, čia nėra ką kalbėti, bet, nu, kai tu duodi tiek taškų 24 įmės, kur tu realiai nesi patenkintas, kaip ir vieną ketvirtį įmeta komanda, tai, nu, čia pagrindinė problema.